Венз де трис, муз бугни скамба, мес тейнам гарзи, гейва тоннене бомба. Руки! Пакала! Сюда! Lapkričio 23-oji Lietuvoje žinoma kaip kariuomenės diena. Šios datos nepamiršo sostinės krepšinio mokykla. Arūno Umbraso auklėtiniai patyrė, ką reiškia būti muštruojamams vado, tačiau ne mūšio lauke, o krepšinio aikštelėje. Kad jinai būtų visą laiką stipri, pasiruošusi ginti tėvynę, saugotų mūsų sienas ir visą laiką užtektų jėgų ir vyram ištvermės. Stiprybė! Užsispyrimo, jėgų! Atkaklumo! Ryštas! Kovingumo! Sėkmė! Pergalė! Pamenu! Galių! Gerų vadų! Ištvermės! Sveikas! Daugiau tankų!